Šeštadienio rytą vykusioje neįlinėje jubilėjinėje bendrojoje audiencijoje dalyvavusiems maldininkams popiežius Pranciškus kalbėjo apie atsivertimą. Jau pranašai ragino Dievo tautą keisti gyvenimo kryptį, sugrįžti pas viešpatį. Jėzus labiau pabrėžė atsivertimo vidinį gylį. Atsivertimas tai žmogaus širdies ir mąstysenos pasikeitimas, kaip įvyko Mato ir Zachiejaus atsivertimo atvejais. Jėzus neteisė žmonių, bet stengėsi būti jiems artimas, keliauti su jais tuo pačiu keliu, būti jų namuose, sėdėti kartu su jais prie stalo. Kiek kartų klausė popiežius, mes jaučiame nerimą, nesame patenkinti savo gyvenimu. Kiek kartų norime būti geresniais. Jėzus visuomet yra su mumis. Jis tiesia mums ranką ir nori mums padėti. Seguiamo dunque questo invito del Signore e non poniamo resistenze, perché solo se ci apriamo alla sua misericordia. Priimkime šį viešpaties kvietimą ir nesipriešinkime, nes tik atsivėrę jo gailestingumui atrasime tikrą gyvenimą ir tikrą džiaugsmą. Mes atidarykime duris, o jis viskuo pasirūpins. Jis viską padarys. Mes tik turime atverti savo širdis, kad jis mus pagydytų ir paskatintų eiti pirmyn. Tikrai mes būsime laimingi.